Taigi, turime naujutėlę Taiko firmos Taivano lemputę Starletui, nes biški išblukęs yra reflektorius Starleto ir nesidaro spindulys normalus ryškus, žodžiu, nu, esmė, kad prastai šviečia ir technikiniais nepraeisim. Dėl reguliavimo varikliukų, tai šita mašina registruota, atrodo, turi būti registruota iki 14 metų, tai tada nebūtina yra aukščio reguliatoriai, nu, to prasme, nėra kritinė klaida, nu, ne klaida, o gedimas. Taigi, žodžiu, bandysim įdėti šitą naują lempikę, pažiūrėti, ką jinai per spindulį daro ir šis, o kaip šviečia. Nu, šiaip svarbiausia, kad spindulį darytų, tai jau jeigu švies praščiau, tai praščiau, ką darysi, bet šiaip jau bet kokia atveju jinai prastai šviečia, nes nu, neatspinti reflektorius normaliai šviesos. Tai va, pravarėm technikinę su Starletu, viskas sėkmingai, nieko niekas neprisikabino, nes nu, viskas buvo gerai. Pasigėdėm tą lempikę, spindulys geras, stiprumas geras, viskas supranti tvarkingai. Toks biudžetinis short shiftinimas, tai iš tikrųjų kartais būna ir nelabai gerai, už tai, kad ričiagas sužemėja, ta prasme, ir gali būti nepatogu jį pasiekti, bet šiuo atveju šiaip labai neblogai sakyčiau, to labiau, kad buvo aukščiau ir pirmą bėgį įjungi, tai jisai būdavo dar labiau nusviręs, nors nu, panašiai čia iš tikrųjų beveik tiesiai atsistoja, kaip pirmą įjungi. Bet šiaip jau galiu pasakyti, kad greičiausiai, kad man patiks šitas modas. Čia toks kaip bandymėlis, nes niekad dar nesu tokio bairio daręs. Šiaip jau yra komplektai ten, kur normaliai gali aukštį nusireguliuoti kaip nori. Ir tada kokį nori gali atstumą pasidaryti bėgių tų jungimų. Bet čia yra toksai pats labiausiai biudžetiškas ir kartais būna, kad viskas sugadina ir ta prasme būna labai nepatogu bėgius junginėti. Bet kitais atvejais visai neblogai. Taigi radau per kur bėga į saloną per Starletą. Žodžiu, kaip plovėm, tai va čia va yra skylė tokia man nemaža padaryta, nežinau kam, ir čia va irgi pasirodo, tada greičiausiai irgi bus neoriginali. Nu jo, čia matosi, kad išgremšta. Žodžiu, kažkas kažkada buvo čia pravesta į saloną ir, nu žodžiu, nežinau kas čia buvo, bet esmė, kad čia paliktas skylės. Ir nu, šitas čia nieko baisaus kaip ir, bet ta tai nieko gero. Žodžiu, reikia kažkaip užtaisyti, tai nežinau, kažką gal hermetikų, kokį kamštį pasodinsim ir viskas, manau, čia labai kažkaip tai gilintis, virinti, tikrai nemanau, kad apsimoka. Tuo pačiu, manau, būtų neprošau susitept valytų visą reikalą, visą mechanizmą. Ir, ach, tu blemba, žiūriu, kad čia kažkas biški yra išdilę kreivai, blemba. Visai gerai, kad pastebėjau, iš kitos pusės nelabai gerai, kad pastebėjau, nu, gerai, kad pastebėjau, bet negerai, kad išdilę ten taip lemba nemažai, kaip matau. Kartais būdavo tas keistas toks, nu, toks keistas garsiukas, tai garantuoju, kad dėl to, žodžiu, sardysim vis tiek dabar sutepsim, tai bent jau toliau neprogresuos tas dilimas. Ir šiaip įdomus mechanizmas eina, nuo pat ten galo eina, žodžiu, iki ši čia varikliukas laukia visai kitoj vietoj. Taigi šitas vienas susitepė, kuo puikiausiai viskas tvarkojasi, valė, šiek tiek buvo korozijos labai nedaug. O ši čia, tai tas reikalas yra išdilęs stipriai, kaip galėt matyti, čia tokia elipsė visa. Čia plasmasinį įvarį yra įdėta, žodžiu, na, išdilu. Tai vat, tai nežinau, ką mes čia galim padaryti, galim gaminti įvorę. Manoma čia aišku ją pagaminti, nu, ta prasme, aš taip pats nepagaminčiau, bet kur tekintų, jei kokį ar varinę įvorę, ar plasmasinę, greičiausiai varinę, nes šiaip dažniausiai varinys būna tokioj vietoj įdėti ir būtų ledas, bet, nu, dabar tikrai taip nepadarysim ant greičio. Tai varysim gerai tepalo ir ką, gyvens? Nežinau, čia ne pats geriausias, aišku, variantas, bet tikrai geriau negu taip, kaip buvo. Iš vis gal tą mechanizmą reiks pasieškoti kitą. Čia dar varščiukai nutrūko, tai bandysim kažkaip iškrapštyti gal. Na, teko privirinti porą veržlių, kad išsukti tos likusius varščiukus, bet biškį pašilo, iškrito tą įvarį, žodžiu, vienas galas, viena pusė. Nu, esmė tame, kad šiaip išsimatau dabar diametrus, tai čia išvarė turbūt įvaris 14, 12 vidus. Tokią įvarę gavus ar pasidarius galima būtų įmesti ir viskas.
Tai manau, surinksim dabar taip, kaip čia yra, tą įdėsim atgal gaidį, sutepsim čia riebiai ir žodžiu, kažkada tą įvarę reiks pasidaryti, arba ne kažkada, o greitų metų. Nu, žodžiu, žiūrėsim, esmė, kad viskas yra gerai tame, kad įmanoma čia padaryti. Surinko mechanizmą valytų, viskas kaip ir normaliai, tai dabar šiaip, nu, tą įvarę, manau, pasidarysim vėliau, kaip ir minėjau, kad diametrus turiu, žinau. Ir dabar uždėsim dar kamštuką čia. Pasidariau čia tiesiog iš bakelio tokį vat papuką uždėsim. Su hermetiku apkliuosim ir viskas, nu ką čia daugiau. Manau, tikrai laikys. Na ir turime spalveles jau, kurias, žodžiu, panaudosim dažymą iš tų ratų. Tai va tokia auksinė, bronzinė, ruda ir sidabrinė. Tai sidabrinę padengsim tiesiog, nu, padarysim tokį kaip pagrindą. O paskui vėl svirlinsim irgi šitus ratus. Tai tik tai čia nedarysiu tų ten uždažymų kažkokių juodų ar kažko, tai darysiu tiesiog iš karto visą merksiu. Ir va taip, tai čia aišku, dar reiks pašpakliuot, pagruntuot, bet žodžiu, viskas čia turėtų būti gerai. Tai va pasiėmėm grunto lakų, aišku, pasiėmėm dar. Ir taip pat pasiėmėm melo 3 butelius, 2 butelius į starletą reiks į slenkščius suvaryti, čia dar hermetiko siūlių balto pasiėmėm. Radom nemažų bliūdų, svirlinimui labai puikiai tiks mūsų starleto žemyniam ratam. Taigi pažiūrėjom, čia yra, žodžiu, galima maždaug 19 ratą susvirlint. Tai labai gerai, mes 15 aišku darysim, bet tik reiks bent jau pusę pripildyti, 40 litrų ten atitinkamai borokso, žodžiu, geriau biškį negonam, nes man buvo ankštoka ir be reikalo ten nemažai vandens. Reik daug pripilt. Keep coming home to me, my eyes are glued to my phone, trying to read your signals, but you say you
Tokyo.
just close your eyes. Pabandykim uždėti tą stebulę sportinio vairo, kur atsiuntė mūsų mielasis žiūrovas. Kad vairą nuimti, tai yra pati sudėtingiausia dalis, tai išimti šitą dalį. Čia kur nu pagalvė, ar čia ne pagalvė, esmė tai, kad tą dangtelį. Tai būna vienų čia koks varščiukas, čia va, pavyzdžiui, vienas yra per vidurį. Kitų čia būna čia du varščiukai, kitų būna ten lopetėlės tokios, tik tai skylės paliktos, jas reikia ten pale užkabinti su kažkokiu tai ir palenkti. Tai, žodžiu, visokių variantų yra fiksatorių ir varščiukų ir taip toliau prisukimų ir neprisukimų. Būna kiti iš viso, tik tai lupi ir atsilupa. Tai čia atsuki tos ant stalio, tu vat atsuki tą vieną varščiuką. Ir tada išsilupa čia ant trijų taškų. Čia laiduką aš jau atjungiau signalų. Tai dabar atsuksim šitą centrinį. Dar bandysim užrakint vairą tiesioj padėtį. Na, čia nelabai yra tiesios padėties susirakinimo, nu tai žodžiu, pastatom tiesiai, nu prieš nuimant, reikia pastatyti tiesiai, kad kaip paskui atgal uždėsim, kad nebūtų kreivai, ups, ir reiktų tada vėl ardyti. Ir dabar yra the moment of truth, nuimam seną, kontakčiukai, viską supranti, čia panašumo yra, plaukų kažkokių ilgų, turbūt nevyriškų, taigi čia galim pasižiūrėti. Čia kažkokio va taškiukai yra, į kuriuos turėtų fiksuotis, bet čia nei tema, kaip matau, kažkas biški. Bet čia dar įmanoma pergrėžti, aišku, skilutis tiesiog padaryti. Bet esmė, kad pilnai netinka. Na, o jeigu žiūrim mes šitą, supranti, šlicus, ar šlicai tinka, tai šlicai tinka. Tai galima užsidėti tik tai posūkių, neišjunginės jisai. Aišku, galima, kaip sakiau, pasimodinti. Da, galim pažiūrėti, kaip čia šitas atrodytų, kas čia gaunasi. Taigi, biški gaunasi, kad čia tokia skylė aplinkui. Ne pats gražiausias reikalas gaunasi. Aišku, jeigu būtų šitaip, tai dar būtų iš bėdos gerai. Bet čia biški gaunasi išlindę, čia matosi viduriai visi negražumai. Grįžtam prie starleto vairiuko sportinio dėjimo, tai dabar darom, mes, taip sakant, pavyzduką tokį template. Ir čia pagal jį nusibraižysim maždaug, kur turi būti skylės, nu, čia praktiškai tiksliai nusibraižysim, kur turi būti skylės, tada jas padarysim, nu, tiksliau ne keurai čia tai, bet, na, galima ir keurai čia nieko baisaus, nu, žodžiu, tai padarysim, kad tiktų ir veiks mūsų posūkiai, taip pat vairiuką pasiėmėm čia, primetėm ant stabilėlės, viskas normaliai veikia, tik vieno varščiuko trūksta, bet, žodžiu, čia irgi problema mažytė yra. Padarėm tas skylės, manau, kad viskas turėtų būti labai gerai. Tai reiks ir išbandyti. Stebulėje vietoje jau priveršta. Dabar reikia dar tą apdailą uždėti čia aplinkui. Čia dar šlangą uždėjau, kad taip, nu, nesimatytų, nebūtų tokio tarpo. Šlangą šiaip ilgesnė reikėjo uždėti, kad čia uždengtų dar labiau. Ir, nu, visai padoriai jinai čia atrodo, tik tai jeigu, aišku, nieko čia nelies. Nu, žiūrėsim, žodžiu, kaip pilnai surinkus. Ir šiaip, jeigu ką reiks pakeisti tą šlangą, ilgesnę uždėti tiesiog. Nu, čia įpjauta šlangą ir tiesiog užmalta ant kanto. Ir štai koks beveik finalinis variantas, rezultatas. Tai ta šlangikį, sakyčiau, visai neblogai čia atrodo ir atlieka funkciją. Tai reiks ilgesnę uždėti, kad nu, kitų kraštų saldaitų ir nebus čia taip baisu. Nes, nu, pirmai tai ten matysi visi viduriai, tai tikrai taip geriau. Šiaip pakankamai tvarkingai, ne čia apglunda. Tai žodžiu, jo. Vairiukas šiaip irgi neblogai, šiaip pats vairiukas man irgi patinka. Šiek tiek dabar gavosi į priekį vairiukas, arčiau vairuotojo, taip sakant, lengviau pasiekiamas.
Šiaip labai nedaug pasikeitė, bet iš tikrųjų labai ir gerai viskas, nes ir prieš tai buvo neblogai. Ateity gal reiks jį čia persiūt, nežinau, žiūrėsim, kaip jisai mum čia lips. Na, aišku, kitą galima uždėti vairiuką. Dar dabar tik tai supratau, kad čia trūksta centro, kad tas signalas visas veiktų viskas, nes dabar čia nieks neveikia, tiesiog nėra ten tų mygtukų mechanizmų, ten to žodžiu. Esmė, kad jo trūksta to vidurio, tai čia tiesiog jis dabar prisuktas, tai irgi ne pagal tą, kaip čia reiktų, bet žodžiu. Tai vat reiks arba tą centrą gauti, arba visą vairą kitą. Nu, bet čia žiūrėsim, žodžiu. O toliau šiaip man visai patinka čia reikalai. Šiaip visai normaliai, kas svarbu dar, kad čia nu, labai nedaug jisai į priekį tas vairas paėjo. Tiksliau, nu, ne į priekį, o link vairuotojų. Ir galima pasiekti normaliai ten tuos visus rankinėlės visas. Nes anetrim ketvirto, kai buvo, nu čia aišku, nuo stebulės priklauso pagrindė. Kai buvo anetrim ketvirto, tai ten buvo, kad sunku pasiekti, reikdavo ranką ten į priekį nuslink, kad pasiektum rankinėlės. Nu tai ten, bet aišku, ten ir ta stebulinė jam skirta ir žodžiu. Ai, nors jau, vairai būna, kad irgi išnešimas didesnis arba mažesnis, šitų pakankamai mažas. Tai vat, tokie reikaliukai. Ir ką, važinėsim su sportiniu vairiuku dabar. Tai aišku, tą signalą reiks greitų metų susitvarkyti ir bus smagu. Posūkiukai viskas veikia, pamodinus viskas susitvarkė, tvarkingai pasidarė. Tai va, vaizdelis toksai, vat. Nu ką, žinau, visai neblogai. Gal netokios įdomios spalvos, kaip buvo vasarinių, bet bus žieminės čia spalvos, tokios supranti sniego ir purvo. Atidavė Mariukas dar sėdynę, tai riksu. Tai, taip sakant, aš ją planuoju dėti į Starletą, už tai, kad ant Starleto šitų nėra jokių prilaikymų šonų, ta prasme. Ir labai slidiniai ant tos sėdynės, kitas dalykas dar labai aukštai sėdėsi tam Starlete. Tai vat, noriu sėdėsi nesužeminti ir kad jinai būtų ta sėdynė tokia, kur prilaiko biškį šonus. Tai čia jinai tokia, nu, biškį gal išgulėta jau kraštai šitai, vieni kiti, bet vis tiek žymiai geriau. Vienu žodžiu, reiks turbūt dėti. Dar kitas variantas, galbūt taip netyčia, jums labai baisiausiai reikia tos Cerikso sėdynės, nežinau ar jūs čia kam reikia ar nereikia tų sėdinių tokių, bet visai keiščiau į kokias nors kitas, jeigu kas ką pasiūlytumėte arba kitas, ar ten galėčiau dar keleivių nupirkti, nes norėčiau porą įdėti vieną žodžią. Tai jeigu kam reikia, tai sakykit, bet žinokit, kad man irgi reikia kitų, nesvarbu kokių, svarbu, kad tik būtų prilaikomi šonai normaliai, tokia, nu, tokia biškį labiau rekariniai kaip šita. Arba kitas variantas, gal kas turi Cerikso sėdinę antrą, tai tada turėsim komplektėlį, įsidėsim šitą ir kitą. Tai nežinau, kuri čia pusė, čia panašu, kad čia vairuotojo turbūt, tai keleivio turbūt reikia.